Kurtuvėnų regioninis parkas įkurtas siekiantį saugoti ežeringo ir miškingo Kurtuvėnų kalvyno kraštovaizdį, jo gamtinę ekosistemą bei kultūros paveldo vertybės. Kaip pasakoja Kurtuvėnų regioninio parko kultūrologė Kornelija Stonienė, parkas įvairiose rinkimuose neatsitiktinai patenka tarp svarbiausių objektų, kuriuos tiesiog privalote pamatyti. Kurtuvėnų regioninis parkas buvo įsteigtas 1992 metais, nes siekiant išsaugoti mūsų apylinkių labai ežeringą, miškingą ir tokį kalvotą kraštovaizdį. Tai ir čia, vat, iš tikrųjų, pažiūrėjus ten tolyje, matosi, kad mūsų kraštovaizdis, na, banguoja kaip jūra. Kartais net ir, na, Lietuvos Šveicarija yra pramintas. Tai, vat, būtent iš tikrųjų regioniniame parke galima išvysti labai skirtingą reljefą nuo kalvų iki, na, duobių įvairiausių, na ir va būtent iš tikrųjų tai žavi žmonės. Žinoma, daugybė yra, na, kultūros paveldo vertybių, gamtinio ekosistemų ir iš tikrųjų, na, bandom visas tas vertybės pritaikyti lankymui, tad tai turistus tikriausiai ir traukia. Kartu su parko ekologu Vidmantu Lopeta vykstame apžiūrėti Svilės šaltinių, kurie laikomi vieni iš įspūdingiausių Lietuvoje. Jie yra didžiausi pagal užimamą plotą ir treti pagal išmetamo požeminio vandens kiekį. Beveik 2 hektarų plotę verda per 100 šaltinio akių, iš kurių išteka maždaug 350 metrų ilgio šalta vandenis Svilės upelis. Pasak ekologo, anksčiau verdenių buvo ir daugiau ir didesnių, o vanduo kartais iš žemės įsiverždavo fontanais. Pasakoma, kad jie seniau fontanuodavo, iškildavo ir iš kitos versmės kaip fontanai aukštai. Dar nesenai tas fontanavimas buvo mažesnis, bet dabar, kadangi galbūt klimato pokyčiai, sausros, klimato šiltėjimas, sausėjimas turi įtakos, ypatingai šį vasarą labai sausa, ir tos tų versmių skaičių sumažėjo ir jos apaugo vandens augalais. Tasai plotas, iš kurio trykšta vandens, sumažėjo ir pratekančio vandens kiekis sumažėjo. Anksčiau būdavo pratekėdo matavimą daryti 1990 metais, tai kur tiltelis toj vietoj pratekėdavo per sekundę vadinamas debitas maždaug 2 kibirai vandens, o toliau dar įtekėdavo ten versmės ir tas upelis būdavo jau 40 litrų arba 4 kibirai vandens, maždaug per 1 sekundę pratekėdavo. Svilės šaltinių vanduo yra gėlas, beskonis, bekvapis, nekalkingas, vidutinio kietumo. Pagal cheminę sudėtį tai hidrokarbonato magninis kalcio vanduo, tad nenuostabu, kad norinčių prisipilti ir parsivežti šio vandens į namus netrūksta. Be to, kaip pasakoja parko ekologas, net mūsų protėviai tikėjo, kad šaltinių vanduo turi ypatingų galių, padeda pasveikti. Svilės šaltiniai taip pat vadinami stebuklingais. Žmonės jų vandenį dažnai naudoja ne tik maistui gaminti, bet ir įvairioms ligoms gydyti. Tokių pasakojimų yra, kad ten akis pratrynus jos prašviesėja. Taip pat yra pasakoma tokia, apie tokį poną, kuris buvo ten žiaurus, jisai prasmego su visu dvaru ir tos versmės, reiškia, žemė nenori jo priimti ir tos versmės, reiškia, jį nori išmesti ir dėl to jos visą laiką konkuliuoja. Į prarijo žemę, bet ir iškia nori išmesti tą žemę, nenori jo priimti. Svilės pavadinimą šaltiniai gavo iš šalia esančio kaimo. Vietovardis siejamas su žodžiu svilti. Manoma, jog kadaise šiose apylinkėse būta sudegusio miško ar gyvenvietės. Svilė gali būti, todėl, kad tai gali būti pavadinimas nuo to, kad tai yra nusvilusi saulės nudeginta vieta, yra Svilės kaimas, kuris smėlynai visur čia yra aplinkui ir saulė išdegina žemę. Tai va, nusvilusi žemė, nudeginta žemė, tai Svilės kaimas, toks apylinkės yra toksai. Svilės šaltiniai paskelbti hidrogeologinių gamtos paminklų. Įkūrus Kurtuvėnų regioninį parką, šaltiniams ir aplinkiniams miškams suteiktas kraštovaizdžio draustinio statusas. 2005-aisiais Svilės šaltiniai įrašyti Europos Sąjungos buveinių apsaugai svarbių teritorijų sąrašą. Šaltiniuotose upelio pakrantėse randama retų rūšių žiedinių augalų bei dumblių. Jis supa pelkė, šaltiniuota pelkė. Ir yra saugomų augalų. Ir tokių augalų yra viena rūšis, kuri saugoma Europoje. Dėl to jis yra vadinama Natura 2000 teritorija. Toks augalas vadinasi pelkinė uolaskėlė. Mažas augaliukas, kuris saugo ten toliau, palei upelį. Dar auga orchidėjos lietuviškos gegūnės ir tokie patveniai daugiamečiai, kurie yra raudonoji knygoje.
Ekologas Grynas LT komandai parodė ir, kaip pats sako, vienas svarbiausių gamtos vertybių – Pageluvio ežeryną. Mūsų parke šitoj vietoj, Pageluvyje, yra aplinkui šitą Geluvos ežerą ir daug dar mažų ežeriukų, iš viso apie 10 ežerų, iš trečdalis maždaug mūsų parko ežerų. Parke nėra didelių ežerų, visi daug mažiukai, jie, galima sakyti, yra miško akys. Jie paskendė tarp miškų ir tai mėlynuoja kaip miško akys. Kiti tai 3 hektarų dydžio, pakrantės užpelkėje, kai kurie buvo ledynmečio laikai susijungę, pelkės vėliau atskyrė. 4 Pageluvės ežerynui priklausantis ežerai, kaip pasakoja ekologas, yra saugomi ir priskiriami Europos buveinio apsaugai svarbioms teritorijoms. Yra 4 ežerai tokie nykstantys, vadiname ežerai, tokiu tamsiu durpingu vandeniu, vanduo rūgštus. Beveik jame nėra augalų, beveik nėra žuvų, bet jie daugiau yra dėl grožio, o ne dėl žvejybos. Žvejojant nelabai ką gali juose sugauti. Na, ežerai skiriasi savo spalva, vieni tamsus vanduo daugumoje, biotis ežeras paskaidriausias, pašvariausias. Jie patys saugomi tiesiog kaip tokie kaip ežerai, kaip tipiški tokie ežerai aukštapelkiniai. Juos supapelkis, jų pakrantės liuliuojančios, tokios su akivarais. Praeitie buvo žymiai didesni ir ten, kai kur yra pavojinga, galima įsmukti ir yra, kaip minėjau, tokie liūnai, tokie akivarai. Puslankių vieną ežerą čia apjuose Barzukyno ozas, išskirtinio dydžio ir išvaizdos ilga siaura kalva, kuri susidarė paskutinio ledynmečio pabaigoje prieš 12-10 tūkstančių metų. Tiesa, ozą nesunkiai surasite tik nuo žemės, nes nuo pležo įrengtos informacinės rodyklės į šį objektą, o žvelgiant iš viršaus, ozas atrodo tarsi paskendęs pušyne.